Rašo mums mergina. Man 26, jam 29. Mes kartu draugaujam jau 10 metų. Ir dar nespalvinam. Jep. Oh, atspėjau? Jep. Ir abu esam nekalti. Palauk, jai kiek? 26. Jam 29. 29. Abu nekalti. 10 metų jau kartu. 10 metų. Jei buvo 16, jam 19. O tai kaip jie čia po vestuviu? Ne, jie nesusituokė, sako... Ne, ne, tai aš sakau, kad po vestuviu laukia, kad aš bus. Aš nepažiūrėk, čia rašo, kad bandėm kelis kartus, bet nieko nesigavo. Kaip nesigavo, nežinau, gal galim konkrečiau, norėčiau detalių. Gyvenam kartu, jis yra geras, linksmas, bet man nebeįdomu, aš noriu daugiau, rašo mergina. Aš jo nespaudžiu, kad neįvaryčiau dar didesnio nepasitikėjimą. Ach, vat, kaip nesigavo. Okay. Bet jis žino, kad noriu ir esu pasiruošusi. Ką daryti, juk neliepsiai pas psichologą. Jau net norėjau Tinderį įsirašyti, jei išduočiau, jau bent jau būtų pateisinama priežastis skirtis. Nes dabar jaučiuosi, lyg gyvenčiau su senu dėdu, man norisi pagyventi, aš apie vaikus pradėjau galvoti, o man atrodo, kad mes taip ir gyvensim iki senatvės, abu nekalti. Pirmas laiškas įkritęs į mūsų pašto dėžutę yra neįmanoma. bet gal jūsų draugas yra ne tos orientacijos tada? Ar rimtai, o gal jam? Gal jis, nu, vat, nori... Bet jeigu jūs bandėt ir nesigavo, ir jūs sakot, kad nenorite varyti jam nepasitikėjimą, tai reiškia, jam nesigavo, gal jūs turit, nu, šiaip... O galit patikslinti, ką reiškia nesigavo? Būkit gerai, prašykit, kas ten nesigavo ir kaip ten viskas vyksta, nes... O jeigu klausytai, žinokite, irgi netiki šitą istoriją, kaip tai yra įmanoma 10 metų kartu ir dar nei kartu. Aš irgi neįsivaizduoju. Bet ne, ta prasme, šiaip nu, nereikia čia labai stebėtis. Visgi būna ten žmonės, kurie yra seksualūs, kurie nu, turi visiškai nejaučia potraukio jokio sekso, jokio absoliučiai. Nenori, baisu, nefaina, nepatinka. Aš dabar multiką žiūriu, kur toks personažas yra, tai daug žinau apie kažkas, tai. Kažkoks kosmosas rašo. Kažkas negerai, sako, su vyru yra, jeigu, nu taip neįmanoma. Daug kas rašo, kad arba gėjus, gal impotentas, tai irgi yra medicininė kondicija, ta prasme liga, kur nu, nieko tu nepadarysi. Ne, žinokit, be laiškai yra o siaubė, o kaip taip? Taip. Va. O ko čia patari dabar, kai tu nežinai, kodėl nesigavo, ar ne? Nu, nes arba ten su kažkaip tai ten visais tais reikalais kažkas pas vyra negerai. Tai nebūna, netikiu. Tai neįmanoma. Nu, įmanoma. Kaip matot, viskas šiam gyvenime yra įmanoma. Patarti ką, nu, tai vienas dalykas, jūs, jeigu esat jauna, 26 metų ir jūs norite sekso, nu, jūs negalite dabar būti su žmogumi, kuris jums to neduos jokių būdų, nes jam arba nesigauna, arba jis nenori, arba jis negali, arba jis yra gėjus, arba jis pats nežino, kas jam yra. Tai tokiu atveju arba reikia su juo eiti pas specialistus kartu ir bandyti gvildenti šitą problemą. Nes, nu, šiaip, dabar 29 metų vyras nenori sekso, tai yra neįtikėtina, tikrai, tai skamba kaip kosmosas visiškas. Dar vienas laiškas, ar jie šis nutuokė, ką prarado per tuos 10 metų. Tai va. Tai va, žinokit. Aš tai siūlau. Tai yra nenormalu, žinokit. Skirti siūlau. Šiaip tai yra nenormalu. Taip. 10 metų kartu, nežinau, nebent jūs laukite ten po vestuvių, yra religiniai kokie nors įsitikinimai, arba nu, jūsų vyras tiesiog negali. Taip čia tada vėl pas gydytojus reikėtų kreiptis. Jeigu vyras jūsų nenori, tai gal tada irgi reikia kreiptis pas gydytojus. Visi keliai, žinokite, pas kažkokius tai specialistus arba, nu, arba skrybos. Arba skrybos. Kito kelio, žinokite, nėra, nes taip negali būti. Sveiki, turiu ir aš draugą aseksualą. Niekada neturėjęs panos ir yra nekaltas. 30 metų gali įsimylėti, bet spalvinėmis jam yra bjauru, va taip. Taip, yra, ta prasme, tikrai yra tokių žmonių. Aseksualų yra ir jų yra ne vienas, netgi jie gyvena tarp mūsų ir ką, nu. Arba tu tada, jeigu myli tą žmogus, taikai, kad sekso nebus ir gyveni be sekso, jeigu tave tai tenkina, arba skiriesi ir susirandi tą, kuriam yra 29 ir kuris apie seksą galvoja dažnai. Dar jums siūlo per Skype'ą draugauti. Per Skype'ą. Tai jie gyvena kartu, kam jiems per Skype'ą draugauti. Nu, tai čia tas pats, žinai. Ne, žinai, kad jeigu jūs norite sekso, jūs nenori, skirkitės, nes šitas dalykas bet arba... kokiu atveju yra svarbus poros gyvenime ir jūs išskirs. Arba ieškokit pagalbos.